Gavę laisvą vakarą Žalgirio krepšininkai atiduoda duoklės ir galiams. Antradienio popietę broliai Labrinovičiai užsuko į Žalgirio radijo studiją ir tiesioginėme eteryje bendravo su ekipos ir galiais. Broliai kaip visada nestokojo humoro jausmo ir nuoširdžiai atsakinėjo į laidos vedėjų ir klausytojų užduodamus klausimus. Labas vakaras. Sveiki, sveiki. Labas vakaras, Lietuva. Na tai kaip sekėsi, pasakokit, čia atvažiuoti į studiją, ar sunku buvo rasti kelią? Sunku iš tikrųjų, todėl kad mes Kauną nelabai pažįstam, tai šiaip ne taip radom, su jūsų pagalba. Smagu, ar ne? Nesigilį kartu važiavo kol kas. Be abejo, kol kas ne. Bus sunku ir bus, mes, kaip sakant, važiuojam ne prieš 5 žaidėjus aikštelį žaisti, o važiuojam prieš 6, todėl kad ten iš tikrųjų sirgaliai labai palaiko savo komandą. Nu, gal reikės dar ir prieš 7 žaisti, jeigu teisėjai ten padidinė, tai prieš 7, nieko, pasiruošė ir prieš 7 žaisti. Tai be abejo yra žmonių, yra ir krepšininkų, ir paprastų žmonių, ir aš manau, kad kiekvienoj srity yra tokių žmonių, kurie bando pakelt nuotaiką, bando pajokaut, kažkur tai tais jokais atmosferą padaryti. Čia, suprantat, būtumėm ne mes, todėl kad pas mus iš tikrųjų yra irgi daug krepšininkų, daug žalgiriečių, kurie irgi tą dalyką labai gerai įsimano ir irgi stengiasi kažkur tai pajokauti ir kokį bairiuką padaryti. Nuimti įtampą, kaip sakant. Po pergalės, pavyzdžiui, nereikia džiaugtis negu vieną dieną, daugiau negu vieną dieną, taip ir po pralaimėjimų nereikia liūdėti daugiau negu vieną dieną. O klausyti tai galima, bet svarbiausia dar girdėti reikia. Pavyzdžiui, su broliu mes daug žaidė prieš Olimpikos ir mes maždaug žinom sistemą, kokį jie naudoja. Pagrinde reikia sustabdyti pick and rollą. Jos, jeigu mums šitas pavyks, mes turėsim gerą šansą laimėti prieš jos. Nu, vaikystėje, kada dar nebuvo tų spiripliojimų lankų, tai teko daug. Ne taip, kad sulaužyt, bet sulenkt, tai tikrai daug esam sulenkę. Ypač kieme, kada žaisdavom kiemuose. Vasara, kada buvo atostogos, nebuvo kur į mokyklos buvo atostogavo ir žaisdavom kieme, tai žinot kokybė kiemuose tada dar prieš 20 metų buvo lankai, tai teko daug. Tai pas mus būdavo taip, mes labai norėdavom kuo greičiau į lauką išeiti ir visą laiką ateidavom, darydavom pamokas, paskirdavom. Porą pamokų jisai ruošia, porą pamokų aš. Ir taip, kada mokytoja kviesdavo mus atsakinėti, mes eidavo tas, kuris tą pamoką yra paruošęs. Neatskirdavo, bet paskui pradėjo vaikščioti gandai, kad vat, mes apgaudinėjom mokytoją ir paskui mus jau jis išaiškino ir paskui mus jau tekdavo abiems iš karto išeiti prie lentos ir atsakinėti. Kaziolas atsirado. Na. Kaip jautiesi dar iš sugrįžęs čia į Žalgirio komandą? Labai gerai jaučiuosi, ačiū už klausimą. Taip, žuvys vandenį. Taip, dar geriau. Iš tikrųjų, labai pasilgęs jau buvau tą atmosferą, tai labai aš džiaugiuosi, patenkintas, kad grįžau į Žalgirį. Tai mes gyvenam praktiškai vienas pas kitą. Ja, mes, taip, pas mus Vilniuje būtai mes kaimynai. Ir taip ir nusprendėm ir Kaune paimt, kad vienam namia būtų, mes kaimino, jeigu kas, kaip, kad nereikėtų važinėti į kitą pusę gatvės. Teko būti gana ilgą laiką šią vasarą Alytui ir aš labai kažkaip tai pasijūkstu, ten nepamatau jaunimo, išeini vakarais labai mažai iš tikrųjų jaunimo ten vakarai stūšė ir man kažkaip tai keista buvo palyginti, kaip anksčiau buvo ir dabar, aš nežinau, gal išvažiavę visi, gal važiuoja mokintis visi, nežinau. Dažniausiai būdavo, kada išvažiuoja tėvai. Nu, tada mes jau prikviesdavom visokius nesąmonės. Ir ko svarbiausia,
kaimynai visą laiką skusdavo mus, kad mes aną padarėm, tą, aną, ir tėvai visą laiką sakydavo, negali būti. Ir iš balkonų kiaušiniais mėtydavomės, ir obuoliais, ką ten tik tai, ir pripildavom maišus vandens, eidavom į stogą, ir nuo stogo mesdavom į žmonės ten. Gerai, kad sėkmingai viskas baigėsi, dabar net paraudonavau biškį, gėda net. Kšištovai, prašau, pažvelk iš šias nuotraukas ir pasakyk, kogi jūs su broliu skiriatės ir kaip jūs dar galima atskirti, jeigu ne pagal tatuiruotę. Tai čia, na, pagal, ne, aš pasakysiu, čia labai lengvai, aš gražesnis. Ne, va, didžiausias skirtumas, kad mano nuotrauka gražesnė negu broliu. O taip to yra, čia skirtumų, pas mane tokie daugiau vyriški brožai. Na, tai čia prajokinam. Dantis lygesnis, nosis lygesnis, nu ir proto mažiau. Ne, galva gal biški didesnė, bet tuštesnė. Kaip sako, geriau maža, bet pilna, negu didelė ir tuščia, taip? Na ką, sirgit, ateikit palaikyt mus prie progos, kada galėsit, ir mes pasistengsim, mes nenuvilt jūs. Norėčiau palinkėti, aišku, gražio krepšinio, čia be abejo nuo mūsų viską priklausys, bet jeigu jūs tikėsit mumis, tai mes pasistengsim 100% atiduot savo jėgų ir parodyt, ko gražesnį krepšinį. Ir aišku, klausykit Žalgirio radiją. Kaip mes vieną kartą į restoraną ateinam, sakom, o ten parašyta dičkių paliai. Ir mes klausim, mums cepelinų. Pavyzdžiui, sakom, mes neturim cepelinų. O dičkių paliai. Jo, dičkių paliai. Gerai, ką tai dar? Davai, sėkmės. Ačiū, pasistengim. Aš Kšištofas Lavrinovičius. Klausykitės Žalgirio radijo, jisai geriausias.